Na, iš tiesų belieka džiaugtis, kad šių metų jūros šventėje dalyvauja patys aktyviausi tautinių bendrijų kolektyvai. Tai žmonės, kurių širdyse nuolatos skamba gražiausia muzika. O mintise kirba noras su mumis visais bendrauti meno kalba. Na, dabar į sceną kviečiame totorių bendrijos NUR solistę Zemfirą Zavalnikovą. Girdėsite dainą Penktadienis. Publikos aplodismentai. Спасибо. Ач. Oh,
Bravo! Taigi dar kartelį griausmingi publikos aplodismentai. Na, dabar mūsų scenoje romų šokių ansamblis Roma de Drom, vadovė Marija Milevič. Matysite įspūdingą, spalvingą šokį Buke Bacht. Taigi jūsų aplodismentai ir romų šokių ansamblis jau jūros šventės scenoje. Smagu, kad mūsų koncertinė programa taip sėkmingai įsibėgėjo. Taip norisi dar kartelį prisiminti, kaip yra svarbu puoselėti skirtingų tautų tradicijas, didžiuotis jomis, domėtis prasmingą tautų išmintimį, pažinti tautinį, kultūrinį, kulinarinį paveldą. Na, dabar mūsų scenoje baltarusių bendrijos Krinica, vokalinis ansamblis Kupalika, vadovė Valentina Snigur. Ir girdėsime dvi gražias dainas. Pirmoji sodo upelis, antroji Putinas uoga. Taigi jūsų aplodismentai ir dar viena nuostabi bendrija mūsų scenoje. Tai matom iš tikrųjų gausus būrys dainorėlių, tai smagu matyti tokį gausų būrį. Tiek vyrai, tiek moteriškės pasidavinę gražiausiai savo tautų drabučiais. Netrukus uždainuos taip, kad girdės visus Klaipėdos kraštas. Thank you.
Thank you.
Закрывайте. Закрывайте. Ну, чуть-чуть. 5 минут поснимали и хватит. На iš tiesų stebinčios išskirtinius pasirodymus belieka tikėtis, kad šie talentingi, darbingi žmonės iš kartos į kartą pasakos seniausias savo tautų legendas, perduos tradicijas ateities kartoms. Na ką, jau dabar mūsų scenoje kolektyvas, kuriam vadovauja Natalija Jakovleva, tai liaudies šokių kolektyvas. Beje, svarbu paminėti, kad šio kolektyvo rėmėjai yra fondas Gumer, jeigu išvertus į lietuvių kalbą, tai gyvenimas. Pasigrožėkime tiurkų tautų sujuta totorių, baškirų ir turkų šokių motyvais. Beje, kolektyvas prašė priminti, kad šis pasirodymas būtent čia Klaipėdoje, būtent jūros šventėje. Šiam kolektyvui yra debiutas, tai yra pirmasis jo pasirodymas, taigi tikimės labai šiltų ir išskirtinių jūsų aplodismentų. Taigi pasitikime dar vieni mūsų draugai.
Bravo! Taigi dar kartelį publikos aplodismentai šioms žavioms merginoms. Ačiū labai. Na ką, mėla publika, ar nepavargot, ar neiškepėt saulėje, ar labai ypatingai nevargina saulės spinduliai. Tai laukiu jūsų atsakymo arba skundų, nežinau, kaip jaučiatės. Gerai, tai labai smagu. Na dabar scenoje dar viena balsinga solistė, tai Valentina Snigur. Girdėsite dainą Laivai. Pasitikime. Beje, Klaipėda Laivai, čia pagalvojau, kad labai labai tinka. Aplodismentai Valentinai, dar kartelį publikos aplodismentai. Ačiū labai. Na ką, jau dabar į sceną kviečiu kitą solistę Nataliją Ramaiskąją. Daina Rytas buvo rausvas, tai kviečiu prisiminti, koks
buvo šis mūsų rytas ir pasiklausyti nuostabios dainos. Taigi, ponia Natalija, kviečiu jūsų į sceną.